Ne nulipa kažkas. Aš jau kad ne. Nesimušyk į ką tą. Atvažiavom pažiūrėti trapecijinio kalną ir mano vyras mane paliko. Aš esu vien pat vidury kažkur. Galėtų ir parvažiuoti. Nu, pareik. Užmušiu. Nežypčiok man. Eik, tu šiek cubinį prilėtų. Rimtai. Pasigirda kažkoks garsas nemalonis. Taip, gal geriau. O, taip iškart geriau. Ne! Sakai, ne, oi, ne, gerai, gerai, buvo, sakai, viskas. Filmuoja taip. O kaip vaizdą apsukti? Nori savo pasifilmuoti? Ne, aš noriu taip pafilmuoti. Taip. Ei, žiūrėk, ten mes. Sakom. Porą šiandien jau galėjau. Labą dieną. Pasigirti šiandieninę vakarinę, tai yra bulvių košė su svogūnais ir morkomis. Čia kepa bulvės
prie tokių dalykų kaip šaltekai. Ir čia yra agurkėliai, kurių Deividas nevaldo. Tuo pačiu slėpėsi kotletukai su česnaku. Ir galų gale išėjo padaryti raudonus keksiukus. Tik tais vietoj mėlyno glaisto kažkodėl gavosi cemento spalvos. All of the snow in this winter land used to look so pretty. Now making me moody. In the deep woods alone with my fields, spend too much time thinking. In the end you'll be with me. Maybe I'm just getting it now. Time not to go it all time. Freestyle. Vaka makatos. Ir revio. Nei da vrėsti.